Pastebima, jog verslas vis aktyviau bendradarbiauja su aukštosiomis mokyklomis. Neseniai Kauno technologijos universitetas pranešė apie mokslinių tyrimų centro statybų pradžią. Nuo šią savaitę pratęsė draugystės sutartį su Vičiūnų įmonių grupe. Tai ką, bandom rašytis. Ačiū, kad tokius dalykus darot. Pasak aukštosios mokyklos vadovo, siekiant tobulinti studijas, reikia ne tik pertvarkyti programas, bet taip pat ir megzti dar glaudesnius ryšius su mokslo nebejingomis įmonėmis. Esą jo studentams gali perteikti vertingas praktinės žinias ir taip padėti rengti geresnius specialistus. Neužtenka kurti žinias, neužtenka tą žinias skleisti visuomeniai, edukuoti kitus, reikia, kad tos žinios virstų produktų. Geriausia, kad inovatyvių, naujom technologijom, žodžiu, tai tik bendraujant su verslu įmanoma žinias, mokslinį produktą, mokslinės žinias paversti produktu. Mokslas ir verslas vieningai sutarė, jog egzistuoti vienam be kito šiais laikais būtų neįmanoma. Teorinės bei praktinės žinios turi eiti koja kojon, todėl įmonės skatina jaunus žmonės siekti maksimalių rezultatų. Mes turime pastovę sutartį bendradarbiavimo ir vieną stipendijas įteikinėsim prieš kalėdas ir pasirašėme, kad paskirėme stipendijas kitiem metam, kad jaunimas turėtų tokią kažkokią saldainę priekyje, kad siekt geresnių rezultatų ir geresnių pažymių įskaitų knygelį. Pernai įmonė įsteigė 3 stipendijas – maisto technologams, saugos specialistams bei šaldymo sistemų inžinieriams. Pasak Matijošaičio, būtina skatinti tų specialybių atstovus, kurių stygius jaučiamas Lietuvoje. Šiuo metu trūksta gerai paruoštų žmonių, nors šią aukštąją mokyklą mes nesiskundžiam, pas mus dirba pats pirmas baigęs žuvies technologijas žmogus ir jisai šiai dienai yra 2 fabrikų direktorius. Pasirašant sutartį, abiems pusėms gimė ir naujų inovatyvių idėjų. Viena iš jų bendradarbiauti ne tik stipendijomis motyvuojant gabiausius jaunolius, bet ir dalinantis sėkmingą verslo patirtimi paskaitų metu.